Nes labai tas atrodo rimtai, atrodo, kai subinėjai kažkur grindis. Mano tik trumpulai bandė. Na, kaip tas čiaudėjus į tą penį Aš gal link atradžiu skurdylę. Mano Bet jis tikrai nenori to matyti. noriu Mano menas. Aš bijau. Mano menas, pasiparodyti. nebijau. Nebijau. Nemušiu. Apsidengiu. Apsimauk pinklavą. Jis rimtai. First person kamera reiktų rimtai. Esi įsitikinę, kad nori. No, no.